Ar žinote, kuo skiriasi kardas ir kalavijas? Ir kas yra, kuo ginkluotas yra vytis šiuo atveju? Kardu ar kalaviju? Teisingas atsakymas yra kalaviju, nes kardas yra lenktas, kalavijas yra tiesus. Ką reikėtų žinoti, kad kada jūs klijuojate šitos versijos vytį, jisai tapęs yra ypatingai populiarus Lietuvoje dabar šiuo metu, tai žinokit, kad kalavijas visada yra horizontalus šioje vyčio versijoje. Labai negražu matyti, kad vytis klijuotas ne visiškai taisyklingai. Bičiuliai, pirmoji pažado dalis įgyvendinta. 7638 vyčio geno nešiotojai, vyčiai ir vytės jau yra patalpinti ant Toyota Hilux bolido. Ir šeštasis kartas, kada mes drauge keliavome į Dakarą ir laikom kumščius, kad sausio 17 dieną mes drauge visi būtume finiše ir atvažiuotume gerai. Aš neklijuoju lipdukų automobilį arba labai retais atvejais pridedu rankas, bet jie patikėjo manimi, patikėjo komandą. Aš vienaip ar kitaip esu ir komandos vadovas. Aš turiu, tai yra mano garbės reikalas padaryti šitą darbą pačiam. Tai nėra mano pats mėgstamiausias darbas, bet aš paliečiau kiekvieną iš jūsų asmeniškai. Daug kartų įtryniau tam, kad gerai laikytumėtės dykumoje, kai bus karšta, kai bus smėlio. Tikiuosi nebus kažkokių specialių įvykių, taip kad ačiū, kad esate drauge. Jūs ką tik peržiūrėjote mano video. Jeigu norite pamatyti daugiau Dakaro iššūkių, komandos gyvenimo ir visokių kitokių reikalų, prenumeruokite mano kanalą štai čia. Iki greito.